Judėjimas lemia ne tik bendrą gyvenimo, bet ir sveikatos kokybę. Po daugybės tyrimų tokią išvadą vieningai padarė įvairių šalių medikai, tą patvirtino ir Pasaulinė sveikatos organizacija. Tad kodėl judėjimas toks svarbus? Tai Pasaulio sveikatos organizacija, naujausia rekomendacija taip ir sako. Į dieną 60 minučių aerobikos, tokių kaip vaikščiojimas nuo vidutinio tempo iki spiraus ir savaitę porą kartų jėgos pratimai. Tai ilgina gyvenimo trukmę ir kokybę, sumažina tikimybę, apie 30–50% tikimybę susirgti 45 lėtinėm ligom. Diabetas, insultas, širdies infarktas, nutukimas, hipertenzija, vėžio 23 formos. Pradžiai tiek. Judėjimas tik tai indą praplečia, į kurį mes protą galima įdėti. Ir tai yra atitolinti daugybę neurodegeneracinių ligų, kaip Alzheimer, demencija ir kitas. Fiziniai pratimai yra gera, ne tik tai atstatymo, bet ir gydymo priemonė. Tų 300 minučių per savaitę plus dar į dieną pusvalandis, valandą, tai visados rekomenduoja visi mokslininkai, nepakenks, bus tik geriau. Vilnietė Lina be judėjimo savo gyvenimo neįsivaizduoja. Važinėja dviračiu, paspirtuku, bėgioja, aistringai žvejoja. Tačiau prasidėjęs naujas moteriškas gyvenimo etapas ją privertė suklusti. Lygiai prieš metus laiko prasidėjo menopauzė. Prieš atkreipiau paprastą dalyką, kad, tarkim, ryte atsikėlus, išlipti reikia iš lovos ir, man skauda kojas. Tiesiog toksai, jos tokios kaip apstingusios. Pernai, kai žvejojau nuo mėtymo meškerės, man neskaudėjo rankos. O šiemet jau taip ir dar tenka užsimoti ir ne kiekvieną kartą pataikai ten, kur nori. 3 meškeris, tai ir ką pamėtyti. Plius priedo aš apart dviračio turiu paspirtuką. Dirba visi raumenys, visos sausgyslės įsitempusios, tu turi tvirtai laikytis. Pradėjau jausti, kad vis dėlto vyksta mano organizme ir mano savijauta nėra tokia gera, nėra tokia kokybiška. Tada pradėjau skaityti apie menopauzės laikotarpį, kas vyksta moters organizme. Ko mažėja, ko nebegamina. Tai to paties kolageno tiesiog labai sumažėja stipriai gamyba. Jo ir gamyba, ir tiesiog pats įsisavinimas. Galbūt tu ir valgai maistas, kurio turėtum gauti kolageno. Bet užtenka to, kad vitamino C trūksta ir jo nebeįsisavina. Ir tos visos spiralės, tokios, jos tiesiog nesiformuoja. Tai aš esu ir mačiusi, pavyzdžiui, nuotraukas, kada yra žmogaus kaulas visiškai atviras, jau nebėra tos kremzlinės tos medžiagos. Sąnarių degeneracija yra neišvengiamas sudilimo procesas, bet jį galima atitolinti. Teisingesnis terminas būtų atitolinti, tai yra kiek įmanoma vėliau išlaikyti gerą arba priimtiną sąnario funkciją. Tai yra, sakykime, kad nereikėtų sąnario keisti. Sąnarių ligos sudaro didelę dalį ligų. Pacientų priežastis sutrikusio judėjimo, sumažėjusio sąnarių judesių amplitudės. Žmonės, kurių yra prastesnis raumenynas, silpnesni raiščiai, turi didesnę riziką patirti traumas. Tam yra svarbus tiek ir sveikas gyvenimo būdas, tai yra, kad sąnarys gautų judesio, tai yra tam tikras sportavimo rūšis ir daugelį atvejų mes turime rekomendaciją 10 000 žingsnių. Tai jeigu leidžia širdies būklė, jeigu leidžia bendras žmogaus fizinis stovis būklė, tai tikrai būtų vienas iš orientyrų, tai yra pakankamas judesio kiekis. Sąnario kremzlė maisto medžiagas gauna tik judesio metu, kai suaktyvėja sąnario skysčio judėjimas. Mažiau judant jų ima nebepakakti, atsiranda sąnariui ypač svarbaus baltymo kolageno trūkumas. Jį kompensuoti bet kuriame amžiuje gali padėti inovatyvus 2 kolagenų tipo maisto papildas cemiogemzė. Kolageną reikia naudoti ne tik senyviam žmonėm, labai rekomenduojam jį vartoti sportuojantiem žmonėm. Todėl, kad aktyviai yra naudojama sąnarių raumenų sistema, apkraunama ypatingai.
ir turi būti tas audinys kuo tvirtesnis, o kolagenas ir sudaro tą tvirtumą. Tai yra glikozaminų glikanų grupė priklausantis organinis junginys, tai be jokios abejonės reikia, kad jo netrūktų, bet pats organizmas irgi turėtų turėti statybinę medžiagą, tai ta statybinė medžiaga tai ir būtų, iš ko galima būtų savo kremzlės struktūrą, kad netrūktų. Kolageno yra labai daug ir formų, ir tipų kolageno yra labai daug. Netgi 28, populiariausia aišku yra 3, bet siūlyčiau žiūrėti į tai, kur to kolageno labiausiai trūksta, nes skirtingas kolagenas yra randamas skirtingose vietose. Sakykime, antro tipo kolagenas randamas kremzlėse, pirmo, trečio tipo kolagenas kauluose, sąnariuose, raumenyse, tai vietai, kuriai mes norime pastiprinti, tokį renkamės. Vadinasi, labiausiai tinka kompleksinis preparatas, toks kaip maisto papildas Cemiogemzė, kuriame vienoje paros dozės kapsulėje inovatyvi technologija apjungia pirmo ir antro tipo kolageną bei vitaminą C. Reikia pažiūrėti, kad prie kolageno būtų C vitaminas. Jis labai reikalingas, jisai skatina sintezę kolageno ir pasisavinimas žymiai geresnis. Vaistininkė man rekomendavo išbandyti šį preparatą. Taip, šveicarų gamybos šį preparatą, nes yra ir vitamino C, ir viena kapsulė tik per dieną. 2 mėnesių kursas, man labai tiko šis pasiūlymas ir tikrai daug geriau jaučiuosi, dabar galiu važinėti dviračiu ir pasportuoti, ir pabėgioti, ir paplaukioti. Visuomet yra gerai, ypač kai metų daugiau, stebėti ir klausyti savo organizmą. Dėl to sąnarių problemas geriau spręsti, ne atidėliojant. Judesių amplitudės išsaugojimas yra vienas iš svarbių priežasčių, kad kuo ilgiau tas sąnarys būtų naudojamas. Mano tėtis, aš ką ir pastebėjau, pas tėtį spintelėje tarp visos galybės vaistų šį Gemzė preparatą. Žmogui jau 76 metai, tenka jam dirbti tokiam amžiui prie ūkio ir fizinius darbus. Pati skundžiasi, kad petį skauda, tai ir stuburą, vis tiek stuburas taip pat yra visos kremzlinės dalys, jungiamosios, kiekvienas slankstelis sujungtas yra ir sausgyslėm. Dėl to ir nusipirko šį preparatą. Dar jisai pasakė, kad žinok, kiekvieną dieną, jau mano amžiui tai reikia kiekvieną dieną ir 1 kapsulę per dieną. Su metais tikrai reikėtų vartoti tą kolageną, nes mūsų organizme jo mažėja ir net šaltiena ar kitokie maisto produktai tikrai jo nepapildys. Sveika ir subalansuota mityba, kad ta mityba būtų pilnavertiška, kad netrūktų jokių maistinių medžiagų žmogui. Tai yra, kad tiek skaidulinių medžiagų, tiek baltymų būtų pakankamai tam, kad būtų sveika sąnario kremzlė, tam, kad būtų sveikas sąnarys. Maisto papildų naudojimas čia svarbus. Reikia nepamiršti, kad mūsų metai tai ir yra atspindys, kiek mūsų tas sąnarys dar turi rezervų. Būtent pirmo ir antro tipo kolagenas kaip tik yra ta formulė, kuri man šiuo metu reikalinga.